Reformuoti nereiškia pakeisti išorę, bet išmintingai, nuolankiai, ryštingai ir be baimės suteikti naują formą, sakė popiežius Pranciškus, priimdamas Šventojo Sosto komunikacijos sekretoriato narius, susirinkusius į savo pirmąją plenarinę asamblėją. Reikia kartu ieškoti naujų komunikacijos būdų, kad gailestingumo evangelija pasiektų kuo daugiau žmonių. Popiežius sakė, kad Vatikano komunikavimo priemonių reforma nereiškia lig šiol buvusių institucijų pertvarkymo ar sujungimo, bet reiškia kūrimą naujos institucijos su nauja multimedijų komunikacijos sistema, kuri sugebėtų tarnauti bažnyčios misionieriškai misijai. Paliesdamas kai kurias specifines temas, popiežius sakė, kad ir Vatikano dienraštis L'Osservatore Romano nuo ateinančių metų įeis į komunikacijos sekretoriato sudėtį. Vatikano radiją popiežius ragino, atnaujinant technologijas, neužmiršti, kad yra šalių, kur žinios adresatai neturi galimybės naudotis naujomis technologinėmis priemonėmis, dėl to, ypač laidose skirtose Afrikai, negalima atsisakyti transliacijų trumposiomis bangomis. Taip pat ir Vatikano leidykla bei spaustuvė turi prisiderinti prie bendro naujo projekto, ieškodamos naujų gamybos ir platinimo būdų. Popiežius taip pat paminėjo personalo nuolatinio formavimo svarbą ir linkėjo sėkmės didžiame darbe, kuris turi eiti pirmin, tačiau neužmirštant ir savo istorijos. Con una speciale attenzione alle situazioni di disagio, di povertà, di difficoltà nella consapevolezza che anche questi oggi vanno affrontate. Jūs taip pat prašau, kad pagrindiniai kriterijai būtų apaštališkumas ir misionieriškumas, ypatinga dėmesį skiriant žmonių vargo ir sunkumų situacijoms, žinant, kad ir šios problemos šiandien turi būti sprendžiamos naujais adekvačiais būdais. Tai bus įmanoma skelbti Evangeliją visiems, tinkamai išnaudoti turimus resursus, padėti vietinėms bažnytinėms bendruomenėms. Neleiskime, kad nugalėtų prisirišimas prie garbingos praeities, bet visi kartu bendradarbiaudami stengiamės atsiliepti į šio laikinės komunikacijos iššūkius, atsiliepkime į šio metų kultūros reikalavimus, be baimės ir be apokaliptinių scenarijų. Immaginare scenari apocalittici.